Treneri, sveikinimai su pergale. Ir kokia emocija dabar yra po rungtynių? Sunki, nes pirmadienį laukia jau antros rungtynės. Iš tikrųjų, tris kėlinius buvom apsimiegoję, nežinau, ko merginom trūksta. Ar tiesiog nusivylimas dėl to, kad nepatekom į finalą, ar nuovargis, bet gerai, kad pabudom ketvirtam kėlinį. 30 minučių toli gražu nekontroliavo rungtynių, bet atrodo pabaigoj kažkiek ir psichologiškai perlipot, ar bus šita pergalė psichologinis postumis į priekį toliau uždaryt tą seriją taip, kaip jinai turi būti uždaryta? Labai tikiuosi, nes iš tikrųjų ketvirtam kėlinį dėl ko atsikėlėm, dėl gynybos pastangų, ko trūko pirmus tris kėlinius. Martynas, sveikinu su pergale. 30 minučių iš šono žiūrint toks vaizdas buvo, kad komanda didžiuliai duobė ir chaose, bet ketvirtam kėlinį kažkaip rado jėgų iš tos duobės išlipti ir kaip pavyko tą dalyką padaryti? Aš manau, kad tiesiog išlikom iki galo komandą, nes tiesiog visos norim ir siekiam bendro tikslo. Tai manau, tiesiog tokioj serijoje, kai jau kovoji dėl medalių, motivacijos tikrai neturi trūkti, tai manau, kad tiesiog visos kaip komanda susiemėm same į rankas, kiekviena yra asmeniškai ir kartu, ir tiesiog padarėm tai, ko ir siekiam. Geras asmeninis pasirodymas, 20 taškų ir tas tritaškis metimas prie lygaus rezultato. Ar galvojai apie Kauną, kai metėjai tą tritaškį? Visiškai kažkaip nesureikšminu, nei kažkokių asmeninių, tiesiog labai norim laimėti visos, užbaigti sezoną kaip galim geriausiai, nes tikrai buvo sunki serija su Neptūnu ir labai norėjom patekti į finalą, tai tiesiog dabar norim įrodyti, kad mes irgi buvom vertos ten kovoti ir tiesiog sužaist, kuo įmanoma geriau iki sezono galo. Treneri, turbūt nemeluosiu, kad nebuvot šių rungtynių favoritai. Ir 30 minučių mano akim žiūrint demonstravo tikrai gerą krepšinį. Ir kokios detalės nutiko ketvirtam kėlinį, kad leidot vis tik tai varžovėm perlipti per save? Ketvirto kėlinio pradžioj truputėlį mus spustelė po visą aikštelę. Ir atrodo, nors ir žinom, ką reikia daryti, bet šiek tiek sugriovė tą mūsų ritmą, tą mūsų persvarą išsibarstė ir galėjau paskutinės ten kokios, kol mes susigrupavom per kokį gerą porą minučių, paskutinės 6-7 minutės jau tenais buvo, sakykime, tokia taškas į tašką ir manau galiausiai gal šiek tiek nulėmė tas šiek tiek didesnis varžovių patirties turėjimas, truputėlį gal užtikrintesnis, gal jų lygesnės kovos su praeitų varžovų šiek tiek užgrūdino jas ir, sakykime, ten tą, ką norėjom, kad gautųsi aikšteliai, tas gavosi, tik šiek tiek kamuolys išsisuko iš lanko. Sunkios rungtynės ir psichologiškai ir pralaimėti tokias rungtynės yra sunku, o laiko nedaug, kaip manot, ar pavyks atstatyti jaunas žaidėjas, ypač psichologiškai prieš sekančias rungtynės? Mes tikrai neturim ko prarasti, labai tikiuosi, kad treniruočių krūviai mus parašė tiek, kad turėtumėm jėgų atlošti visą šitą seriją, kokia ilgi jinai bebūtų. Žinot, prieš šias rungtynės mes turėjom tikslą, kad parodykim tą tikrąjį savo potencialą ir tie mano dideli iššūkiai merginom persigrupavimas buvo tikrai nelengvas, bet jos pademonstravo savo tą, sakykim, nu, kaip aš noriu sakyti, tikrąjį potencialą, kiek jos paaugo per sezoną. Komandos brandalys turėjo būti legionierės, žaidžiam apie nei vienos legionierės ir tos mūsų panelės parodė, kad jos gali. Neaišku, ar kiekvienos rinktynėse galės, bet kai reikia, gali būti šitokio lygio krepšininkės, kautis su tokio komanda kaip Kauno Aistės, kaip lygus su lygiais. Tai šiek tiek liūdna dėl pralaimėjimo, bet iš antros pusės mes neturim ko prarasti. Mes toliau stengsimės demonstruoti, ko esam verti. O jau kaip tas kamuolys įkris ar neįkris, čia jau krepšinio devam reiks apsispręsti. Klaudija, geros rungtynės tavo asmeniškai, geros rungtynės buvo ir komandai, kokias 30 su biškių minučių. Koks būtų tavo komentaras apskritai apie rungtynės? Nežinau, rezultatas neįgiamas, tai sunku išvelgti ir tų gerų dalykų. Ir tuo labiau nevertinu savo jokio gero žaidimo, gero rezultato, nes komanda pralaimėjo. Bet, kaip sako, mane nukabinam nosiu, laukia dar rungtynės Šiauliuose, dar Kaune, tai viskas prieš akis. Trenerio klausiau, kaip bus su psichologija, tai treneris nuramino, sakė, viskas bus gerai, bet tu man geriau pasakyk, kaip bus su fizika, žaidžiat nedidelę rotaciją, esat 8 žaidėjas, ar užteks tų jėgų, ypač jeigu serija bus ilgesnė? Neieškom jokių pasiteisinimų, kad maža čia mūsų ta rotacija ar kažką jos turėjo sunkesnė serija prieš Neptūną.
manau, kad turėsim pilną tų jėgų ir parodysim dar gerą kovą jam.